della patria. E vecchia fiaba che beatamente ancor la beve il popolo. Nato Costantinopoli, straniero, studio sentir, soldato, traditore, di Dio morie un complice e poeta, sovvertitor di cuori de costumi. Rojus, numeris 06. Labas vakaras, prašau, įsitaisykite. Na ir vėl tos akis spindė. Aš vat norėjau klausti, kodėl toks kūrinys nebeėmėte savo žavesių publikos? Kaip publikai šis kūrinys? Tikime, kad publikai esančiai namuose šis kūrinys irgi patiko. Dabar kreipiamės į komisiją ir sužinosime jos nuomonę. Prašau, profesoriau Gintarą Rinkevičių, pradėkime nuo jūsų. Jūs visą laiką pataikote taip, kad nuo manęs pradedate tada, kada man skausmingiausiai tas visas pojūtis toksai. Todėl, kad aš neseniai, aš pats dirigavau ir dainavo baritonai, tokie rimti labai baritonai. Ir labai daug aš dainininkų girdėjau su šitarija. Ir taip gerai. Tokių buvo gerų atlikimų, kad aš niekaip negalėjau dabar susitaikyti su tą mintim, kad šitą ariją galima atlikti taip. Man nepatiko. Labai gaila. Išgirskime Jūratės Katinaitės nuomonę, gal jums patiko? Aš jūs veikinu taip, kaip šiandien metu jūs pasirodėte Triumfo arkoje. Šis buvo turbūt vienas iš geriausių jūsų atlikimų. Ir tiesiog galime...
kažkaip visada man atrodydavo, kad man atrodo, kad jums atrodo, kad toks įspūdis, kad galima šioje profesijoje šiek tiek, nu, pusė kojos taip pragyventi, šiek tiek lengviau. Tai šiandien Kalėdos galime jums palikti tą viltį, kad galima taip ir tiesiog lengviau pragyventi, tačiau taip nebūna. Ir jeigu jūs rinksite tokį darbštų atkaklų kelią, tai jūs turite visas galimybės. Balsas yra nuostabus ir yra skirtumas taip, kaip jūs pasirodėte pirmas įkį šiemet ir kaip šiandien. Tad, ir tai yra viltis, kad jūs tobulėsite ir to tikrai linkiu jums. Dėkojame. Profesoriu Vladimirui Prudnikovai, tarkite savo žodį. Mindaugą Rojų pirmiausia noriu pasveikinti su šventom Kalėdom. Aš jūs taip pat sveikinu, maestro. Puikus balsas. Mes jį dažnai girdim. Šiandien turbūt silpniausias buvo mano požiūrių pasirodymas. Būdavo tokios kritikos, kad Mindaugas Rojus turbūt yra aukštesnio balso savininkas. Ir šiandien irgi aš išgirdau, kad aukštesnis registras žymiai įdomesnis negu centras ir žemos natos jūsų. Šitai arijai visgi reikia tam tikro svorio. Grožio užtenka jūsų ir vizualinio, ir tembrinio. O balso reikia tokio, vat kaip pasakė Gintaras Rinkevičius, tokio baritoninio, stipresnio, net dramatinio baritono. Ačiū jums. Vladai, aš daug labai nekomentavau, tai aš dėl to, kad tik tai, kad tiesiog jeigu čia gilintis, tai yra labai daug dalykų. Ir vėlgi, tas muzikos kūrinio atlikimas, jis yra begalinis, jis yra neišsemiamas. Ir kartais dėja, man tikrai atrodė, kad nu, jūs turite žinoti, apie ką jūs dainuojate netgi. Atleiskite, kad aš taip sakau, kad ten, kur yra kableliai, ten nebuvo tų kablelių, ten nebuvo skirtingų prasmių, kai jūs net pačioj pradžioj, kai sakote vieną intonaciją, po to palaukite, pasakote kitką, kažką jūs prisiminate, taip kad visa tai turi būti, jūs tiesiog paimėte ir taip tą kūrinį taip ir sudainavote. O apie... Ne, galbūt aš jau daugiau nesakysiu. Gal tai Martinus Taškus kaltus? Ne. Orkestras būna tik tai geras arba labai geras. Niekada orkestras nekaltas. Žinoma, viskas tvarkoje ir su orkestru, ir su Mindaugu Rojum turbūt. Mes to išgirsime Sigutės Stonytės komentarą. Ir profesorė, aš noriu pasakyti, aš labai mėgstu jūsų komentarus pasilikti pabaigai. Kaip vat geram saldainiui popierėlis gražus, tai vat jūsų komentarai. Man paglosto širdį ir aš tikiu, kad dainininkams taip pat. Ačiū. Žinote, visą laiką mes šiam dainininkui sakom, ne toj tesitūrai dainuoji. Vėl man tokia mintis sukasi galvoj, kad reikia jį palikti ramybėje. Tegu jis dainuoja, kaip jam gerai, kaip jam patogu, kaip jis jaučiasi laimingas. Dabar, kas liečia šitą ariją, jis sunki ir visom prasmėm. Žinoma, aš būčiau galbūt nerekomendavus jums jos dainuoti, nes ten reikia brandos ir vokalinės, ir vidinės, kad išnešt visą tą dramatizmą ir ekspresiją, bet vis tiek buvo gerų momentų jūsų ir artikuliacinė prasme. Žodžiu, aš galvoju, kad jeigu jūs ieškotumėt ir tikrai rastumėt, kas jums galėtų padėti, puikus dirigentas, puikus vokalo pedagogas, ir pasikonsultuotumėt, man atrodo, kad ištobulėtumėt. Nereikia tik tai šito bijoti. Mes mokomės visą gyvenimą. Sėkmės jums. Labai ačiū komisijai už komentarus. Mindaugas Rojus, tar žodį. Tradiciškai ačiū komisijai. Taip, jisai nedaug žodžiauja. Dėkojame mes jam ir žinoma geriausias atpildas yra jūsų aplodismentai. Mindaugas Rojus, kurio numeris yra 06.